Gruodžio 19-20 dienomis Birštono bendruomenės Caritas namuose ir Jono Basanavičiaus aikštėje vyko kalėdinė mugė, kurią organizavo Birštono meno mokyklos suaugusiųjų grupės nariai. Kalėdinės mugės metu buvo prekiaujama rankų darbo gaminiais iš odos, vilnos, lino. Svečiai taip pat galėjo įsigyti rankų darbo muilo ir žvakių, paveikslų. Visi mugės dalyviai galėjo patys pabandyti išsilieti žvakes ir pasigaminti įvairius rankdarbius. Nors žmonių mugėje nebuvo daug, visi buvę dalyviai džiaugėsi surinktų renginių ir šilta šventiška nuotaika. Plačiau apie mugę papasakojo jos organizatorė dizainerė Vilma Krasauskinė. Pasižiūrėkime. Kelintą kartą vyksta ši kalėdinė mugė. Šiaip tai mes visą laiką važiuojame į vairias mugės, tai jau 13 metai, bet va grinai tokia, tai yra pirmi metai, kai mes sugalvojom, kad padaryti mugę ir tiesiog pamokyti kitų tokių technologijų rankdarbių, ką mes gaminam ir pačius dar nebaigtus darbus padaryti, vat, tiesiog vat, darom viską viename. Ir šiandien kokius darbus, kokias technikas čia rodote? Vat, aš manau, prieš šventės vis kiekvienas norėtų įsilieti žvakutę, tai va Jokūbas va kokias žvakės išliejo, dar neina į mokyklą prieš mokyklinukas labai gražiai, iš Vilnos darom, rytoj vėl atstovausim, rytoj gal kitas technologijas parodysim. Kaip manot, kodėl taip negausiai šiandien susirinko dalyvių? Čia sunkus klausimas, tiesiog gal į vakarą, gal po pietų padaugėt. Tiesiog mes tikrai reklamos daug dėjom, bet tiesiog mes pristatom savo darbus, kad ir mažiau, bet pačios pasigaminom, ne taip mums šiai liūdna, viskas gerai. Ar padeda tokios kalėdinės mugės sukurti šventinę nuotaiką? Tai padeda, ypač va, kaip dalyvauju ir kad ir kitose mugėse tiesiog visą tai savo darbus tiesiog įvertini save, pasižiūri, kiek esi padaręs, tai tikrai ta šventinė nuotaika atsiranda. O jūsų menų studija meno mokykloje, kodėl nusprendėte Karite daryti, o ne meno mokykloje šią mugę? Nu, galvoju, gal čia prieinamesnė tokia ir dvi ir kažkaip taip. Trumpai pakalbėkime apie pačią studiją, ar daug ateina saugusių į ją? Saugusios lanko 9, paskui dar yra dizaino asociacija, tos moteris nelanko, bet jų yra apie 30, dar Prienos yra dvi grupės, kur moteris lanko, bet moteris yra dirbančios, ne visą laiką taip daug prisigaminam, kad galėtum ir paprekiauti, kartais tik tiek prisigaminam, kad galėtum kažkam padovanoti savo žmogų ar draugą nužyginti savo rankdarbį. Tai yra labai malonu prieš šventes, kai padarai pats ir nereikia eiti pirkti. Dabar prieš šventės kokius darbus daugiausiai daro? Tai visą laiką mes pasitarėm, kokias technologijas darom, tai dabar vadarom žvakes, po naujų metų pradėsim iš Vilnos, o dabar mes darom dekupažo tokius paveikslus, kadangi norim daryti parodą, tai tokį paveikslą geriausiai eksponuojasi, tai va tokį darbą ar sugalvoju. Ar dar kokių nors renginių organizuosite po šios mugės? Tai mes dar įsidėsite kalėdinę parodą, va dabar kaip tik už tai iš vienos erdvės bėgu į kitą, tai va prašau irgi ateiti pasižiūrėti, čia jinai bus iki trijų karalių Birštono istorinio muziejų. Na ir... Ten vaikų darbai, ten jau vaikų darbai. Na ir artėjančių švenčių proga, ko palinkėtumėt visiems? Sveikatos, kūrybos ir geros nuotaikos. Tai mes tiesiog nu, labai jau įpratę, stengiamės, taip sakant, savo meną pateikti ir laukiam atsiliepimų. Nu, pavyzdžiui, kaip mano asmeniškai, tai tenka daug kur čia rajone, Prienų rajonas faktiškai, tai teko daug kur savo parodą įstatyti va, ir kviečia į parodas. Nu, jau pastoviai tapau kažką, tai kiekvieną dieną. Mugė kalėdinė, tačiau darbuose tokie rudeniniai pavasariškai peizažai. Kodėl ne žiemos fonai? Dėl to, kad čia yra mugė kaip ir pardavimas. Aš įsitikinau, kad, žodžiu, žmonės čia nelabai mėgsta žiemą. Aš turiu paveikslų žiemos, tai, bet kažkaip... Daugiau prašau, kad aš tokiu spalvingu ir nes žiemą pasirodo žmonėm pilka, neįdomi, spalvų nėra. Nu, tai žodžiu, taip pagal poreikius. O už surinktus pinigus, už paveikslus, ką darysite, ar pasiliksite meno mokyklą ir kam nors padovanos? Ne, nu, dalis pinigų tai aš palieku savo, nes man reikia visada apsiprekinti ir dažų pirkti.
ir įsigyti rėmus, ir porėmius, ir čia nepigiai kainuoja šiais laikais. Va. Kaip manot, ar tokie mugiai padeda sukurti kalėdinę nuotaiką? Nu, labai visi patenkinti, nepaprastai, visi laukia labai kalėdų, čia šiais metais tai kažkaip ypatingai. Toks labai, labai, žodžiu, to atmosfera tokia yra labai pakilni tokia ir žmonės nepaprastai patenkinti, žodžiu, visko stengiasi apsirūpinti, labai daug kur lanko, čia nepaprastai daug koncertų dabar vyksta, vienas po kito, ir parodos būna, ir plenerai būna. Pats esate ne birštonietis, kuo patraukė šis miestas, kad čia apsistojote? Nu, principe, tai kaip, aš ne birštonietis, bet mano žmona iš šito krašto kilusi ir kažkaip mes išėjom į užtarnautą poilsį ir nutarėm Vilnių pakeisti į Birštoną. Grinai dėl to, kad nu, čia oras labai geras, ramu, vat nepaprastai ramu, jau galima išeiti bet kurio laiku, paros laiku. Kad ir naktį išeiti laisvai savo vaikščiot, kad ir vienam, mat mano žmona mėgsta išeiti vėlai labai, viena vaikšto savo po visą Birštoną, na ir to pačiu mankšta, kvepuoja grinų orų, va, tai taip. Na ir artėjančių švenčių proga, ko galit palinkėti visiems birštoniečiams? Palinkėti pirmiausiai ramybės. Tos bendros ramybės, ne tik, kad čia pas mus, bet ir Lietuvai, aplamai visiems žmonėms čia dabartėjo tokie laikai, gazdinimai ir toks yra nemalonus stovis pasaulį, tai žodžiu linkiu taikos ir ramybės. Kelintą kartą dalyvaujate šioje kalėdinėje mugėje? Mes kasmet dalyvavom kalėdinėje mugėje, tik jos būna įvairiai rengiamos. Buvo, pavyzdžiui, kultūros namuose kitais metais. Tai vat praeitą savaitgalį dalyvavom namelį, kur aikštė yra namelį, ten būna. O taip aš visą laiką dalyvauju. Tai jau 3 metai, tai taip visą laiką visose šventėse dalyvauju. Pardavinėjate darbus iš Vilnos, kaip sugalvojate pradėti velti? Aišku, visos idėjos tai pirmiausia yra iš mokytojos, iš Vilmos. O paskui, nu, kas ką pamėgsta, pavyzdžiui, nu, aš ir ne tik Vilną, ir Liną mėgstu labai. Bet tai Linas toks vasarinis darbas. O žiemą, kai norisi šilumos, tada norisi ir Vilnos. O vasarą Vilnos darbų niekas neperka? Perka, žinokit, negaliu sakyti, kad neperka, bet daryti aš tada nenoriu. O kodėl vasarą nesinori daryti? Vilna šiltas dalykas, jis tik žiemą. O iš kokio gyvūno Vilnos velėte? Čia avelių Vilnos, lietuviškų avelių. Šiandien kokius darbus pardavinėti? Ką nuvėlyti? Šiandien tai yra mano šalikai, pirštinės, riešinės. Netgi va dabar va čia kalėdiniai akcentai, tai yra varlytės. Va. Va čia būtent kalėdų. Irgi iš Vilnos jos. Va. O visi šitie taip darbeliai yra iš odos, iš keramikos, stiklo, viską po truputį. Kaip manote, ar tokios kalėdinės mugės padeda sukurti kalėdišką nuotaiką? Nu, žinot, ta kalėdiška nuotaika priklauso nuo kiekvieno. Jeigu aš ateinu jau su ja, tai aš manau, kad ir aplinkiniam jinai bus. O kaip manot, kodėl tiek nedaug dalyvių šiais metais? Na, žinot, visi gal užsiėmė savo reikalais, savo buitim. Na, ir vėlgi viskas priklauso nuo šeimos kiekvienos. Na ir artėjančių švenčių proga, ką galit palinkėti visiems birštoniečiam? Ką visiems? Tiesiog, kad visiems būtų gerai smagu gyventi mūsų mieste.